O pats Vailiui nepataiko iš vidutinės distancijos. Kol kas ne pati geriausia jo rutinių pradžia. Dar vienas puikus perdimas. Dabar jau Justinui Alstonui serviruoja Aleksas Hamiltonas. Hamiltonas. Gecevičiui atmestas kamuolys. Taigus Gecevičiaus metimas iš toli. 3 taškai. Pažiūrė, yra krepšininkas rungtyniaujantis į žaidėjų ir atakuojančio gynėjo pozicijoje. Aukštas gynėjas, galintis pataikyti, labiau galintis pataikyti iš arti. Metimus catch and shoot stiliumi mėgsta Nojus Mineikis. O čia Jogėla atrodė neblogą poziciją užsiėmęs, bet tik taip atrodo. Pažiūrė, pelno 2 taškus ir dar stos prie baudų metimų linijos. Neleistinai, ten judė. Vaitkus, jau tik tai 6 sekundės. Ir Gustys klijuoja Hamiltonas kamuolį, bet Rokas Gustys turi antrą šansą ir taškus vis dėlto pelno. Dar kartą epizodas. Labai jau lengvai tikėjosi susitvarkyti su amerikiečiu Gustys. Rungtynės kol kas prasidėjusios, bet netrukus šis OptiBet savo aikštelėje priims Šiaulių komandą TES, iš kurių 4 beje puolime ir surinkęs 14 naudingumo balų. Leidžia mesti Alstonui, na sakyčiau, kad čia Keitas Bensonas, atsiprašau. Alekso Hamiltoną ir sėkmingai tai daro. Aleksas Hamiltonas tarsi buvo nusiteikęs leisti tritaškį mesti. Kol kas išdarinėja, ką tik tai nori šio vakaro rungtynėse. Nesustabdomas šis amerikietis. Kartu su Vailiu nulaužti velniop krepšio lanką. O čia jau kur kas dėkingesnė situacija. Aleksui Hamiltonui atsidarėjęs kairėje. Krepinas Gecevičius irgi solidus. Du Eurolygos čempiono titulai taip pat iš niekur neatsirado. Gecevičius iš 3 taškų zonos. Taiklus jo metimas. Getsą mini. Getsas čia. Gynyboje šeimininkai. Gailius nepataiko laisvas. Hamiltonas pražanga. Pražanga. Malikui. Jau 15 naudingumo balų surinko jis. Na, bet tai skai. Hamiltono vidurkis yra 13,3 naudingumo per rungtynį. Šiaip, sakyčiau, dažniau motyvuotas nei tikėjos yra šis legionierius ir pastaruoju metu matėme jo galingą dėjimą į krepšį. Gecevičius. Hamiltonas Alstonui, jis arti krepšio, 2 taškai ir dar pražanga. Tikrai įdomu. Jeigu pirmoje mačo pusėje dominavo baudos aikštelėje Vailį, tai dabar jau Ralis jie nenukariaus. Taigi Juvės fanai aktyvus dalindamiesi įspūdžiais apie šias rungtynės. Gecevičius jiems pritarė taiklus metimas iš 3 taškų zonos 74-6. Oi, koks kibus Gintautas Matulis, koks nesargus Deividas Gailius, koks puikus Hamiltono perdaimas. Ir aišku, Martynas Paliukėnas išsipakuoja šią dovaną. Dabar jis su kamuoliu po dar vieno nerezultatyvaus Neptūno išpolio. Na ir čia staltėse ta kelias į baudos aikštelę. Ar ir pražangos norėtų Juventus varžovų kvepaimą. Matulis. Hamiltonas. 3 taškai ir atsakymas tuo pačiu. Toks, kur jau negalėtų atgauti kvapo po to, kai buvo Ispanijoje tiesiog sustabdyta jo karjera. Jis 5 metus praktiškai nekilo nuo suolo, bet talento jis turi, o Gecevičius to talento niekur irgi per galvą duoti Neptūnui, jeigu būtų pataikęs. 4 tolimas vinis, Gecevičius jau yra įkalęs. Ir Alstono nereikėjo paslaugų, nes Hamiltonas pat... Gynyboje taip pat Neptūno legionierius nežiba. O čia Hamiltonas kaip prastovinti praeina Nojų Mineikį.